čia užaugau. Ar jau nebijosiu vandenyje gulėti ant nugaros? Ar aš jau užaugau? Ar jau viską žinosiu? Ko tik paklausiu, viskas tiesa. Sveiki visi, kurie dar vieną šeštadienį rytą prisijungėte prie rubrikos Laikas muzikai. Ir sveikinuosi taip pat su savo viešne, Klaipėdos jaunimo teatro aktorė, dainininkė, dėstytoja ir šiaip ryškiu žmogumi Evelina Šimelionė. Labas, Evelina. Ačiū už tokį pristatymą, sveiki. Jėga, aš labai džiaugiuosi šito pokalbio. Bus labai įdomu. Abipusiai ir tripusiai, net ir sakau, už žiūrovus. Evelina, ir pradėkime nuo tokio pasimėtimo, kurį noriu apšildyti, nes aktoriai žinau, kad jie mėgsta visokius pratimus koncentracijai ir dėmesiui ir baimiai panaikinti, tai mes prie šito prieisime. Tai jums reikės pasirinkti vieną iš dviejų. O, kaip smagu, jėga, man labai patinka. Dainininkė ar aktorė? Aktorė. Aktorė ar režisierė? Aktorė. Šokti ar dainuoti? Dainuoti. Poezija ar proza? Poezija. Improvizacija ar scenarijus? Scenarijus. Tragedija ar komedija? Komedija. Tai va, šiek tiek sužinojom apie Eveliną ir jūs pradėjote savo sceninę tokią, na, pavadinkime, sceninį kelią, ar ne, nuo Čiurlionio menų mokyklos ir ten jūs mokėtės chorinio dirigavimo. Taip, labai gerai, kad turime. Dar nuo mokyklos laikų sėdžiu savo kambarėlį, va, įrodymas, mano batuta. Batuta yra. Taip, tikrai nemeluojat. Ir baigiau dirigavimą. Ir tas dirigavimas, jisai vėliau išnyko iš jūsų gyvenimo, ar jis taip ir vis dar kažkur prašmėžuoja? Ne, neišnyko ir aš labai džiaugiuosi, iš tikrųjų, aišku, aš nepraktikuoju ir negilinu labai žinių į tai, bet tai, ką išmokau jau mokykloje ir turėjau tokias kelias, turbūt patirtis teatre toliau ir koncertuose, kur teko imtis dirigavimo ir dirigento vaidmens. Mano magistrinis darbas režisūroje buvo Giedriaus Kuprevičiaus parašyta UNESCO pamoka. Aš ją aranžavau, ilgai labai sėdėjau prie jo partitūros, mūsų teatro sudėčiai, aktoriams, o ne muzikantams, ir tada pati sėdau už tos partitūros vairo ir visą tą antiopera, jinai vadinasi. Tai antiopera aš jau kaip toks vaidmo buvo maestro, tai aš jau buvau tos operos maestro, žodžiu, ir dirbau su partitūra ir su va šita vat, batuta. Dar taip pat buvo su mišrių chorų aukuras Klaipėdos koncertų salėje. Mes turim tokius vaikam edukacinius projektus jau nebe pirmą kartą. Choras smagiai ir spalvingai. Tai ten aš irgi jau ne vieną kartą kažkaip man tenka vis kaip vedėjai, kaip irgi aktoriai, kuri veda tą koncertą, taip imti, suimprovizuoti ir atsistoti už choro vairo. Ir tada tai būna, wow, tai čia kas, jinai ir diriguot moka. Tų įgūdžių vis gyvenimas neleidžia paleisti, iš esmės. Labai džiaugiuosi šitom progom, labai. Bet jeigu va, tas džiaugsmas ar ne būtų už dirigento šiuo atveju pulto ir nesvarbu, ar tai būtų orkestras, ar tai būtų choras, ar dar kažkokia improvizacija, kaip jūs ir paminėjote. Bet galiausiai jūs pasirinkote studijų kelią kaip aktorė. Kodėl aktorė? Mano labai įdomi istorija. Žinokit, aš po 12 metų Čiurlionio mokykloje po egzaminų supratau, aš dirigavau orkestrui tuo metu, mes statėm operą, yra tokia tradicija Čiurlioniukų opera gale mokslo metų, ir aš tada dirigavau jau orkestrui. Ir aš supratau, kad aš jau apie tą dirigavimą žinau viską, man jau gana, aš jau išsamei panirau į tai ir man jau užteks šito kelio, nežinau, kodėl man šovė tokia mintis.
Ir aš nusprendžiau, kad aš stosiu džiazo vokalą iš vis. Kodėl aš taip sugalvojau, tai aš nežinau. 12 metų, suprantate, aš mokiausi klasikinio tokio. Ir Taip. per 12 dienų aš turėjau pasiruošti džiazo stojamiesiems, kas buvo, na, turbūt, nu, nerealu. Nei aš to džiazo klausiau per daug, nei aš nesuprantu, kodėl, gal to dainininkės noras būti mane pastumė. Žodžiu, aš neįstojau, aišku. Sakė, tai gal tu kitais metais dar metus pasimokius. Ir tada man liko tokia mintis, kad aš stosiu į kolegiją. Nu, žodžiu, aš nuėjau į tą kolegiją. Ir sako, aišku, mes tave priimsim. Stojau ir į dainavimą, ir į va, tą pramoginį scenos meną. Ir aš atinu į stojamuosius, pavėlavus kelias minutės, atsisėdu ir iš manęs iš po skrybėlę pakelia akis ir sako, kodėl vėluoji? Ne iš Vilniaus? Sakau, iš Vilniaus labai atsiprašau. Kavą tą pasidėjau, ten kažkokį dar turėjau batonėlį, pasidėjau, jau supratau, kad man čia bus problemyčių, žodžiu. Masalskio Valentino žvilgsnis perskrodė kiaurai. O man sakė, tu nieko nesiruošk stojamiesi, mes po čiurlionkės tave priimsim ištiestom rankom. Ir Masalskio žodžiai, prozą pasiruošėt, eilės pasiruošėt, etiudą paruošėt, dainas paruošėt, dabar va atrodysit už valandos. Oh, man šoka žodžiu, aš ten rašau klasiokiai, kuris stojo į aktorinį, sakau, siūs man savo visus eilėraščius, prozas, ką tu ten sakei, aš greitai mintinai viską išmokau. Ėjau ir žodžiu, ten per kelis turus sustojau. Ir jūs Su to paminėjot, aktoriniu. Evelina, kad jūs norėt dainuoti. Na, džiazas tai gavosi tik dėl to, kad dainavimas, ar ne? Ir tas džiazas taip ir pakrypo. Ir iš tikrųjų, jūs daug žmonių gali žinoti ne tik kaip aktorė, bet kita pusė gali jūs žinoti kaip dainininkė. Nes jūs ir projekte, TV projekte, LRT du balsai su vyru pasirodėte ir ten tikrai gražų kelią nuėjote. Ir jūs dažnai galime išvysti dainuojant miuzikluose, kaip ar muzikos garsai, ar Mary Poppins. Katinė ir muzikantė, Merės Popins taisyklės padės jums suprasti, kad ir kasdieną būti mažų vaikų niekada nebėlu. Tai visgi, kas jums yra artimiau, aktorystė ar dainavimas? Ar negalit jų atsieti? Ar tai yra... Ne, negaliu. Negaliu atsieti, nes Merė Popins ir muzikos garsai. Arba kiti, vat kažkokie gal koncertai, kur mes keliaujam dviese su vyru dažnai, arba aš viena, arba vyras atskirai keliauja. Tas man toks muzikinis, labiau nuo teatro, tai ten tokia vat gal atskira dalis. Bet ką jūs išvardinot, projektas gal irgi, bet kodėl tas noras dainuoti. Bet vat tie personažai, kurie gyvena scenoje ir turi savo charakterius, turi... Na, atskirą personažą tiesiog, bet jis dainuojantis. Na, miuziklai arba muzikiniai koncertai, arba nežinau, kaip juos dar, muzikiniai spektakliai. Tai čia yra teatras. Ir apskritai ta scena yra teatras. Nežinau, kaip atskirti. Vat. Tiesiog, kaip, nu nežinau, turbūt taip susiriedė. O kaip Jūs manot, ar žiūrovas yra reiklesnis dainuojančiam aktoriui ar dainininkui? Tai labai įdomi sąvoka, mes labai dažnai apie tai kalbam, pavyzdžiui, režisierius, kuris nori rinktis į kažkokį muzikinį pasirodymą, labai dažnai pamiksuoja komandoje savo, ar dainuojantis aktorius, ar gerai vaidinantis dainininkas, arba ten pavaidinantis dainininkas. Tai va čia režisierius dažniau renkasi tą vat,
Nu, aišku, kokia medžiaga, jeigu opera kokia nors sudėtingos ten partitūros, tai turbūt jau aktorius neišneš to sudėtingumo. Bet dabar, vat, jeigu tu esi toj rinkoje, vadinkim, muzikinių kažkokių spektaklių, tai tu turi būti toks universalus. Ir man atrodo, kad riba tarp aktoriaus ir dainininko jau turėtų būti tokia ištrinta, nes tu turi dainuoti gerai ir tu turi būti geras aktorius, paslankus. Žiūrovas, man atrodo, kai žiūri, tai net nepajunta. Jisai žiūri istoriją, o kam jis reiklesnis, nežinau, jeigu jis ateina į muzikinį, tai gal jisai labiau klausosi muzikinės partitūros, jeigu jis ateina į teatrą, tai gal jis labiau žiūri į tą aktorinę. Nežinau, čia vat žiūrovo pasirinkimas gal. Nu, aktorystės jūs paminėjote ir apie žodį režisierius, ir apie režisierius kaip specialybę. Ir jūs dar vieną specialybę prie tos visos puokštės pati prisidėjote režisūros studijas. Taip. Čia, kodėl? Mes likom po bakalauro, įkūrėm teatrą ir net buvo tokia, na, vėl aš sakau, čia kažkokia komedija turbūt, bet mes traukiam burtus visas kursas, kas eis į dalyko didaktikos studijas, tu dabar jau nebėra, į teatro pedagogo, o kas eis į režisūros magistrą. Tam, kad mes liktumėm visas kursas, kad įkūrė teatrą, tiesiog toliau studijuoti, toliau darbuotis Klaipėdoje. Ir aš ištraukiau burtus iš pradžių, kad aš eisiu į dalyko didaktiką. Tada pasitobulinau pedagoginiai srity. Ir tada aš grįžau ir aš vis dėlto dar likau ir dar mes pasirinkom magistrą režisūrą. Ir magistras man kažkaip, nežinau, baigėsi ir aš galvoju, gal aš ten tuo režisavimu ir nelabai gal ir užsiimsiu. Nes režisierius buvo pas mus vienas, Valentinas Masalskis, kažkaip jisai, iš kur, pavyzdžiui, toje antioperoje labai jisai daug padėjo režisūrinės, aš dar tokios kaip akies gal stiprios neturiu visumą aprėpti. Žodžiu, tam dar reikia kelią nueiti. Arba kaip charakterį iškrapštyti iš aktoriaus, kiek jo galimybės leidžia. Tai va tokiais dalykais man labai įdomu buvo stebėti jo darbą. Ir po to pati aš sugalvojau, kai aš susilaukiau savo pirmagimio Balio, kažkaip labai pradėjau domėtis ir vaikščioti į spektaklius kūdikiam. Ir vienam spektaklyje man patiko vienas dalykas, kitam spektaklyje man patiko trečias, antras, penktas. Aš galvoju, kodėl man nesujungus šitų dalykų į vieną. Čia tu? Tai aš už to režisavimo vairo taip atsargiai. Bet man visai irgi jisai prie širdies, nes turbūt viduje aš turiu kažkokio, ir tas pedagogas man artima kažką vat, ir pamokyt, įrodyt kitam arba kažkaip atrasti. Tas režisierius irgi taip atsargiai mane eina, bet gal ateiti visai iš tos pabiški praktikos, gal ir iš rimties kokias mano medžiagas, ne tik kūdikiam. Sugrįžkime ir nueikime į sceną. Ir pavyzdžiui, jums kaip aktoriai ir baigus režisūros studijas, kai ateina režisierius, jūs statote naują spektaklį, ar įsijungiate šiek tiek režisieriaus kritiką jumyse? Ar jūs taip sakote, pateisingai tas režisierius pasakė? Įsijungia ir aš turbūt atrandu atsakymą, kodėl įsijungia, nes įsijungia ne pas mane vieną, jeigu mes darbuojamės ypač Klaipėdos jaunimo teatre ir ateina naujas koks nors režisierius statyti, tai mes apskritai su savo dėstytoju buvom išmokę kažkaip dirbti tokioj komandoje ir kartu ieškoti tam tikrų sprendimų. Mes labai daug klausinėjom, mes labai tokie reiklus. Ir tada įsijungia tokia akis, o kodėl, o kas. Ir būna režisierius sako, tai aš dar nežinau, arba ten, tai palaukit. Tai tada, kas turi žinoti. Ir tada, jo, čia tokia, na, šiek tiek ir bajerio forma, bet mes taip buvom kažkaip nuteikti tokiam
nuolatiniam kūrybiniam gal ieškojimam, nelaukti, kol režisierius pasiūlys, nelaukti, kol ateis kažkoks ten, nežinau, ar įkvėpimas, ar kažkoks tas personažas kažkada atkeliaus, aš jį susapnuosiu. Visokių būna gimistikų tam su tais kūrybiniais procesais, bet kai visa komanda pasiduoda tokiam ieškojimui, tai pas mus visus taip įsijungia ta akis ir reiklumas. Tai gal su mumis kartais būna ir sudėtinga, bet įdomu labai. Jūs, eidama į projektą su vyru du balsai, jūs pasakė tokią frazę, kad į sceną norite atnešti teatrą. Tai to teatro visgi trūksta scenai? Televiziniai scenai, gal. Mus per tą visą projektą tai prisiminė, kaip turbūt dainuojančius aktorius ar dainininkus, kurie vaidina. Ir dėl to ta profesija, na vis tiek tai yra mūsų profesija. Ir kai tu kažką darai, tai tu nori, atrodo, įnešti truputėlį kitoniškumo. Nes tuo mes ir išsiskynėm iš kitų. Vieni buvo vienokie, kiti kitokie, treti trečiokie, o mes buvom aktoriai. Ir scena susijusi su iliuzija, scena susijusi su mintimi, bet kartu jinai susijusi su jauduliu. Ir pavyzdžiui, kodėl aš dabar pasakysiu, kad ir žiūrovai jaudinasi. Na, aišku, dabar tas laikas toks mūsų keistas, neprisiriškime prie jo, bet prieš savaitę berods patėjo jau klausyti koncertą. Ir aš tiek jaudinausi. Ir jaudinausi taip smarkiai, atrodo, kad aš dabar čia žengsiu į tą sceną ir jau dainuosiu ir taip toliau. Tai jaudinasi ne tik tie, kurie eina, bet ir tie, kurie žiūri. Ir aišku, nekalbu apie savus, kurie žiūri. Kaip jūs tvarkote su savo jauduliu? Žiūrėti ar lipti sceną? Ne, kai jau lipate. Žiūrėti, tai susikaupsit kaip nors ranką į ranką ir jau gerai. Nežinau. Neturiu aš kažkokių nusiraminimo būdų. Įkvėpiu, iškvėpiu ir kažkaip visą laiką savo pasakau, kad aš turiu norėti kažką pasakyti. Jeigu aš nenorėsiu, aš pradėsiu galvoti apie kažką kitą. Jeigu aš pradėsiu galvoti apie kažką kitą, vadinasi, aš pamiršiu tekstą, natas, kur aš esu, kas aš esu ir taip toliau. Vadinasi, savyje bandau visą laiką užfiksuoti tą norą, papasakoti visą tą istoriją arba dainą, arba eilėraštį, arba visą koncerto idėją, pavyzdžiui. Ne? Nes ir vesti renginį lygiai taip pat jaudulys atrodo, tu turi papkę, bet nuo A iki Z vesti žiūrovą kartu su savim. Tai va tas noras ir tikėti tą medžiagą. Tada ir noras ir atsiranda. O jau kai išeini, nu tai visko aišku atsitinka, visko būna, kuriozų visokių būna, bet tas noras turi vesti. Tada tu negalvosi apie nieką, jeigu tu norėsi papasakot, tu dėl nieko nesijaudinsi. Ir apvainikuojant visą mūsų pokalbį, ko jums labiausiai trūksta scenoje? Kad scenos trūksta šiuo metu, tai čia jau net kalbam. Va, gerai. Šis sakinys tegul būna. Taip, čia jau išsilgimas neįtikėtinas yra, bet ko trūksta scenoje, ko jūs kaip aktorė, net ir kaip režisierė, ar kaip dainininkė visame kame, ko jūs norėtume dar matyti labiau arba nematyti kažko? Gal aš visai norėčiau pamatyti kažkokį muzikinį spektaklį. Nu, va, tam kita mane lygmenį apie pasaulio lygmenį kalbėjom.
nežinau, kažkokio dar daugiau to profesionalumo, gal pačiam procese, gal, bet čia ne scena, čia procesas užkulisiuose. Užkulisiuose irgi daug ko trūksta, komandiško to darbo, tokio proceso įsigilinimo, kad biški ilgesnio pačio proceso, neprabėgom per mėnesį padaryti, greit surepetuoti ir leidžiam kitą. Nu, vat, kaip buvo jau tas beprotiškas tempas prieš pandemiją, nu, kažkoks, kažkaip greitai, visi susibėgam, visi viską išmokė, sukalam, ne? Tai to biški pabuvimo medžiagoje truputį lėtesnio to tempo, bet gal jis dabar ir sulėtės per pandemiją, o scenoj. Nu, va to gal to įvairia pusiško atlikėjo, gal apie tai gal ir va, ta kalba buvo, tai taip ir visą laiką žaviuosi. Nu, pavyzdžiui, Čikagam statėm Klaipėdos muzikiniam teatre Rūtos Bunikytės. Pagrindinės solistės, nu, buvo, nu, gražu žiūrėt, ką jos išdarinėjo. Ir tai aš mačiau tą juodą darbą, ką jos darė. Kiek jos dirbo. Vienam numeriui ant stulpų, kur šoka merginos, tai iki tol buvo labai ilgas kelias naitas. Tai čia tik tai mini pavyzdys. Tai va to nebijojimo nerti truputėlį plačiau, jeigu aš esu dainininkas ir man pasiūlo taip, tai nebijoti. Nebijoti nerti į kažkokias kitas profesijas truputėlį. Aktoriam taip pat. Neužsidaryti. Tai va, turėjom tokį labai gražų ir šiltą, sakyčiau, mudvėjų pokalbį. Tada dar susiskambinam. Susiskambinsiu dar. Ir, Evelinai, aš noriu padėkoti už tokį nuoširdumą. Ir įdomią jos apžvelgimą, aišku, trumpai kelionę per tą aktorystę ir dainavimą. Ir atradom, kad viskas taip iš tikrųjų šalia. Ir dainuojantis aktorius yra tiek aktorius, tiek dainininkas. Ir ta riba... jinai jau išblukusi tikriausiai seniai. Tai aš noriu palinkėti, kad ta scena tokia ir būtų, tokios kokios noris, ar ne, bendrystės, įsiklausimo, ieškojimo, tų kabliukų ir režisieriui paklausti ir savo, ir kolegom, ir net ir žiūrovom aš noriu palinkėti, kad mes gyvenime ieškotume, kad neturėtume to sugrumuloto savo įsivaizduojamą, galbūt gyvenimo variantą, bet paieškokim, nes kasdienoje mes galime surasti labai įdomių dalykų. Tad noriu padėkoti Evelinai, noriu padėkoti žiūrovams, susitiksime dar po vieno savaitgalio, dar po vieno šeštadienio ir tęsime kelionę per muziką ir sceną.